čia vėluoju biškį su savo video, bet turėjau labai smagią savaitę ir tik dabar atsirado laiko ir sumaniau jį praleisti savo savaitgalį bendrabutyje savo lovoj su puodeliu kakaos. Aš labai tikiuosi, kad po šio reportažo ir jūs pradėsit vertinti, ką reiškia turėti sausą, kvepiančią ir šiltą savo lovą, dėl to, kad vieta, kurioj aš pabuvojau, tai nežinau, 10 žvaigždučių turbūt verta. Aš manau, kad reikia šalį parodyti iš visų pusių. Bet tiems, kas mėgsta ekstrymą ir nori pasijusti tikrų bomžų, tai turbūt įdėliausiai vieta. Tai paaiškinsiu. Mes keliavom iš Pinksi dangaus žibintų festivalio, kurį rodžiau praeitą kartą, į šiaurės Taivane esantį miestelį Džofeną. Ir 4 merginos per naktis, šalta, lyja, tamsu, vos velkam kojas ir mes dar sugebėjom pasiklysti. Ten turėjom permiegoti, būtent Džofene. Bet kai radom savo motelį, supratom, kad turbūt geriau būtų buvę likti gatvėje, nes namo nebebuvo jau kaip grįžti. Savininkas šito motelio. Tai va, kaip ir pasakau, klaidžiam po naktinio Džofeno gatves, kurios, pripažinkit, tikrai atrodo krypi. Štai mūsų apartamentai. Į mūsų miegamai iš šeimininko kambario buvo langas. Neįsivaizduoju, velnemisai tam buvo įtaisytas. Tai mes jį bandėm visai pusindarinti. Štai mūsų šeimininkas, per 30 metų viengungis, kuris iš pirmo žvilgsnio atrodė kaip suteneris. O dabar slaptos kameros vaizdai. Čia vonios kambarys. Ir čia virtuvė. Rytas. Tai buvo smagu jo sulaukti. Pusryčiai. Garsus už Džofeno desertas Tarabol. Ar Terrible. Thank you.
Žodžiu, tokios siaubingos manęs dar nebuvo matę. Hey. This is terrible. Is it? How is it? It's not terrible.